Labas vakaras, eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios. O dabar trumpai apie tai, ką matysite jau visai netrukus. Netrukus žiniose. Vingio gatvės gyventojams apkarto varnų kaiminystė. Čia dabar prisivėsi ir tų juodų kranklių, kaip vadina liaudį, ir varnų, ir kaukų. Alytuje paminėta saugaus eismo diena. Apie saugų eismą niekada nevėlu kalbėti. Matyt, turėtumėm pradėti kalbėti vaikui šeimoje. Šeštąją kūrybos parodą pristatė dailininko Benjamino Jančiaus mokinės. Tapyba yra lygiai tas pats kaip ir profesionalus sportas ar dainavimas. Alytaus Varsos Stronglaso rankininkai stipriausiųjų ketvertuke. Vingio gatvės gyventojai, neapsikentę varnų kovų kaiminystės, raštu kreipėsi į savivaldybę, prašydami padėti mažinti šių paukščių populiaciją. Alytaus Vingio gatvės gyventojai skundžiasi, kad jau nuo 5 valandos ryto prasideda varnų kovų karksėjimas. Paukščiai dergia ant mašinų, skraidydami virš galvos, jie apdergia ne vienos moters skrybelaitę. Gadina nuotaiką, peždamiesi tarp savęs lizduose. Neiškentę nemalonios kasdienybės, gyventojai kreipiasi į savivaldybę. Kiekvienais metais vis daugėja jų. Ir čia dabar prisivėsi ir tų juodų kranklių, kaip vadina liaudį, ir varnų, ir kaukų tos. Nu, smulkesnės, bet ta pati giminė. Nu, ir skundžiasi labai aplinkinių namų gyventojai, kad jau lenda į balkonus, langų negali prasidaryti. A čia mašinos, transporto priemonės, kurios stovi, tai apdergtos visą laiką. Nuo seno čia gyvenantys žmonės mena, kad varnos kovai šį pušyną pamėgia ne vienas dešimtmetis. Matydavau, kaip jūs paukuojasi prie šito lagerio ten miškėtam. Paskiau perskridavo į šitą mišką ir kai mėsos kombinatas veikė, tai jos nuskrisdavo tenai ir pasimaitindavo. Paskiau sugrįždavo čia ir atlikdavo likusį darbą. Tvarkydavo medžios, lizdus krovė ir ant žemės visur. Na ir jau čia, žinot, gal nuo praeito šimtmečio viskas vyksta. Alytaus miesto savivaldybės specialistai sako, suprantantį žmonių nepasitenkinimą dėl nuolatinio paukščių keliamo triukšmo. Tačiau nuo kovo 1 iki liepos 1 dienos ardyti lizdų negalima. Tikrai mes labai norim mielai padėti, bet dabar yra toks momentas, kada buvo galima naikinti lizdus, tai iki kovo 1 dienos, nes būtent savivaldybė privalo kreiptis į Alytaus regiono aplinkos apsaugos departamentą ir gauti leidimą dėl kovų populiacijos reguliavimo priemonių ir laiko momento. Ir pagal ES reikalavimus, kaip tik naikinimas kovų lizdų galimas tik iki kovo 1 dienos. Tai savivaldybės taryba buvo tam skirusi lėšas ir tas buvo padaryta. Šiemet buvo išardyta berods 44 lizdai visą mieste ir baidytos varnos garsinėmis priemonėmis, kitais būdais. Beje, Vingio gatvės gyventojai net patys bandė baidyti paukščius garsiniais signalais, tačiau visa tai buvo bergždžia. Bandė čia iš 3 ar Vingio gatvės tenai šaudyti, ne į varnas, o tik tai garsu tuo. Na tai pakyva būrys, a paskui vėl paskraidė ir vėl sugrįžo. Na ir viskas lieka. Rudeniop, kada jau suauga vaikai, juos išauklė, išmoko, įskrinda kažkur tai. Nu, o pavasarį, kaip šiemet tokia žiema buvo ir nešauta, tai juos anksti sugrįžo ir dirba savo darbą nuosekliai. Šiuo metu kaip ir negalima to daryti, kaip yra paukščių perėjimo metas. Bet tas momentas vėl prasideda, kada galima ardyti lizdus, tai nuo liepos mėnesio, nuo liepos 1 irgi vėl tada iki kitų metų kovo 1 dienos. Tai jeigu būtų skirtos dar papildomos šiemet lėšos taryboje arba jau kitais metais, tai tikrai tie darbai bus vėl per naują atliekami. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.
Minint saugaus eismo dieną, litiškiai mokiniai kūrė videoklipus, kuriuose kvietė atkreipti dėmesį į situaciją keliuose. Viso konkurse dalyvavo 3 komandos. Plačiau apie tai netrukus. Daugiau nei 10 metų balandžio 6 Lietuvoje minima kaip saugaus eismo diena. Šią progą Alytaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras kartu su valstybinės įstaigos regitra Alytaus filialu surengė videoklipų konkursą, kurio metu 8-12 klasių mokiniai turėjo sugalvoti idėją ir remiantis ją pagaminti videoklipą saugaus eismo tema. Nusprendėm prisijungti prie šitos akcijos inicijuojami mūsų mokytojo eksperto Artūro Puidoko. Ir šiek tiek pačių iniciatyvą dėl to, kaip pristatymę šnekėsime, eismo taisyklių nesilaikymas yra viena opiausių priežasčių, kodėl įvyksta eismo įvykiai. Todėl mes nusprendėme kažkaip savo filmukę tai parodyti ir šiek tiek paskatinti žmonės atkreipti dėmesį į veiksmus kelyje. Pasiūlėme sukurti videoklipus Saugiai elgtis kelyje. Šių klipų siekiama pasiekti, atkreipti moksleivių dėmesį į saugaus eismo svarbą, paskatinti visus eismo dalyvius elgtis tolerantiškai, gerbti vieni kitus eismo dalyvius ir būti dėmesingais kelyje. Taip pat norime atkreipti dėmesį, kad saugotų ne tik savo gyvybę, bet saugotų ir kitų eismo dalyvių sveikatą ir gyvybę. Štai taip, šiais videoklipais norime atkreipti ir mažųjų moksleivių dėmesį, kad kelyje reikia elgtis atsargiai, saugiai, būti kultūringais ir mandagiais. Mininčią saugaus eismo dieną raginama pagalvoti ne vien apie save, bet ir apie kitų saugumą. Valstybinės įstaigos regitra Alytaus filialo direktorius Jurgis Valiūnas patikino, kad kalbėti apie saugų eismą reikia nuo mažens dar darželyje. Apie saugų eismą niekada nevėlų kalbėti. Matyt, turėtumėm pradėti kalbėti vaikui šeimoje, vedant į darželį. Na, manau, kad ir darželiuose tas yra daroma, ir vidurinėse mokyklose. Na, mes regitra esame glaudžiai bendradarbiaujam su visuomenės sveikatos biuru jau eilę metų ruošiant šios renginius ir manau, kad tai yra būtina daryti dėl to, kad tie žmonės, kurie dalyvauja šiuose renginiuose, jie yra ir mūsų įmonės, ta prasme, būsimi klientai. Ir šios dienos renginys videoklipų, kada dalyvauja 8-12 klasių mokiniai, tai kai kurie tiesiog jau ruošiasi laikyti egzaminus ir jie be abejo susidurs su įmonės regitra teikiamom paslaugom. Tai manau, kad mes turime tą daryti ir žmonės šviesti niekada šito, taip sakant, mokslo nebus per daug. Nes saugus eismas yra labai aktuali problema mūsų visai visuomeniai. Renginėje dalyvavo ir saugaus eismo komisijos nariai. Alytuje yra daug dėmesio skiriama saugiam eismui. Komisija nuolat vertina eismo situaciją miesto gatvėse, sprendžia įvairias problemas, o mažieji litiškiai saugaus eismo klasiai mokomi, kaip elgtis kelyje. Apie saugų eismą manau, kad taip turėtum kalbėti kiekvieną dieną. Ne tą dieną balandžio 6, saugus eismo, kada yra paskelbta diena, bet kalbėti kiekvieną dieną. Saugus eismo Alytus iš tikrųjų vieni iš gal aktyviausiai reiškimis Lietuvoje, nes turime ir saugus eismo klasę, taip pat dirbame šias daugiau nuo mažų dienų vaikučius, mokome, kaip saugiai pereiti kelią, kaip į šviesoforo sankryžose, kaip elgtis tik su dviratukais, tai Alytus yra tas aktyvus miestas saugaus eismo srityje. Šią dieną žmonės raginami kelyje elgtis pagal visas saugumo taisyklės, vairuotojų ir keleivių automobiliuose sėdėti saugos diržus, tėvai spėjami, kad pasirūpintų automobiliuose vežamais vaikais, jie privalo sėdėti prisegti jų amžiui pritaikytose autokėdutėse. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Atidaryta Benjamino Jenčiaus kursų vykusių dailiųjų amatų mokykloje lankytojų akvarelės paroda. Šeštąją kūrybos parodą pristatė dailininko Benjamino Jenčiaus mokinės Alytaus dailiųjų amatų mokykloje organizuojamų akvarelės kursų lankytojos. Gaivių spalvų magija dvelkiančiuose paveiksluose slypi kiekvieno autoriaus asmenybės nuoširdūs meniniai atsivėrimai. Ir tai matyti parodoje, kurioje eksponuojami 8 autorių naujausi kūrybiniai darbai. Mokytojas giria paveikslų autorius ir teigia, kad parodoje tikrai yra brandžių darbų. Tai akvarelininkių yra 6 kadencijos kursų paroda, jau 3 metai.
daugelis lankytojų lanko po kelis tos kursus. Vieniems kursams yra skiriama 30 akademinių valandų. Užsiėmimai du kartį savaitę vyksta. Ir labai didelis susidomėjimas, motyvacija suaugusių žmonių. Nu, nestebina, bet labai maloniai nuteikia. Ir žiūriu, kad rezultatai šio žanro srity tikrai yra pastebimi. Ir viena kursantė šiemet jau dalyvauja kartu Respublikinėje akvarelės jubiliejinėje 50-oji parodoje. Rezultatu džiaugiasi ir patys akvarelės kursų lankytojai. Trečius metus akvarelės kursus lankanti alytiškė Vaiva Danilova sako, jog kaskart pristatant parodą kursų lankytojų darbuose jaučiamas patobulėjimas. Pradėjau kursus lankyti nuo 2014 metų, tai jau sakykime, tas testinumas išliko jau treti metai. Ir kiekvieną kartą, kai pradedi arba baigi tuos kursus, džiaugiasi kiekvieną kartą tais rezultatais, ką tu gali parodyti. Iš tikrųjų, tai tapyba yra lygiai tas pats kaip ir profesionalus sportas ar dainavimas, ar ne? Ir jeigu nieko tu nesistengsi, nedarysi, kaip ir treniruočių nelankysi, tai rezultato nematysi. Ir jeigu 2014 metais, tai buvo mano debiutas, sakykime, ar ne, šitoje akvareliai, tai darbai buvo vienokie, šiandien jie jau yra brandesni. Kiekvienas tavo darbas, turbūt su kiekvienu potėpiu, su kiekvienais kursais tobulėjant, jis yra ne tik brandesnis ir kūrybinė prasme, bet tu išlieji save vis daugiau iš vidaus, turbūt tu parodai savo visas giliausias mintis, giliausias svajonės galbūt, ko tu negali gyveninti realiame gyvenime, tu parodai popieriuje. Tai per šiuos, vat, sakykim, tris metus, tai nukabinėtos namuose sienos tais darbais, daug draugų, pažįstamų, artimųjų irgi džiaugiasi tais darbais. Eksponuojamoje akvarelės kūrybinių darbų parodoje dominuoja moteriškas lankstumas, lyriškumas, tuo akvarelės žanras ir žavus, sako dailininkas. Na, akvarelė visada, lengvos tokios pozityvios nuotaikos dažniausiai būna, o tematika įvairūs žanrai, nuo portreto, peizažo iki abstrakcijų. Ir šiaip moteriškos pasvajoja kažką, tai lyriško bando palieti. Gaila, kad čia nelabai daug telpa, toj salytai po kelis darbus tik. Bet aš manau, kad žmonės pagavo tą ugnelę ir susižavėjimas akvarelė nesiliaus, skatins savo draugų tarpę domėtis šią dailės šaką, nes akvarelė kaip žanras, nu, kaip paminėjęs buvau 50-oji respublikinė paroda, tai tradicijos gan jaunos. Ir aš manau, kad šie kursai prisidės prie akvarelės populiarinimo. Norintiems pasisemti pavasarinės nuotaikos ir pasidžiaugti mūsų miesto tapytojų mėgėjų sukurtais brandžiais akvarelės kūriniais, kviečiame apsilankyti Alytaus dailiųjų amatų mokykloje. Vilma Slabačiauskinė, Marius Šagunevičius, Tadas Ivaška, Dzūkijos televizija. Žiniuose atėjo metas kriminalinių įvykių apžvalgai. Balandžio 4 dieną iš Prienų globos namų išėjo globotinis Juozas Vadyka ir iki šiol negrįžo. Asmuo vilkėjo pilku megztiniu rudomis kelnėmis. Gaus pranešimą apie dingusį asmenį yra pasitelktos Prienų rajono policijos komisariato veiklos skyriaus pareigūnų pajėgos. Šiuo metu vykdomi paieškos darbai Nemuno pakrantės ruože ir artimiausiame miško masyve. Pareigūnai apžiūrinėja Birštono ir Prienų rajono teritoriją. Asmenys žinančius Juozo Vadeikos buvimo vietą ar galinčius sutikti tyrimų reikšmingos informacijos apie dingusiojo buvimo vietą, prašome pranešti bendrųjų pagalbos telefonu 112.
Balandžio 4 dieną apie 16 valandą Lazdijuose į policiją kreipėsi moteris, kad išdaužus jai priklausančio automobilio Volkswagen Passat lango stiklą, kuris stovėjo Vilniuje Sėlių gatvėje, iš automobilio pavogta navigacinė automobilio sistema, nuostolis apie 5000 eurų. Balandžio 5 dieną apie 2 valandą 40 minučių Lazdijuose Vilniaus gatvėje patikrinimui sustabdžius pavojingai manevruojantį automobilį Audi A4 įvairavusi neblaivi moteris sulaikyta. Apie 22 valandą 20 minučių Alytuje ligoninės gatvėje gautas moters pranešimas, kad jos darbo vietoje buvo pavogtas mobilio ryšio telefonas, nuostolis 400 eurų. Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Varėnoje sužaistos Lietuvos rankinio lygos atsakomosios ketvirtfinalio varžybos, kuriuose susitiko Alytaus Varsos Stronglaso ir Varėnos Ūlos rankininkai. Alitiškiai kaip ir pirmose varžybose įveikė savo varžovus ir tiesiausių kelių prasiskynė savo kelią į pusfinalį, pasakoja Marius Šagunevičius. Lietuvos čempionai Lietuvos Varsos Stronglaso rankininkai šių metų sezone užsitikrino vietą stipriausiųjų ketvirtuke. Atsakomose ketvirtfinalio rungtynėse rezultatu 29-22 dar kartą įveikė Varėnos Ūlos komanda. Varėnoje įspūdingai rungtynės pradėjo Alytiškiai pirmąjį įvartį praleido tik kėlinio viduryje. Į pertrauką komandos išėjo Varsai Stronglasui pirmaujant 15-7. Po pertraukos sugrįžę varsiečiai didino savo atotrūkį, tačiau šeimininkai nepasidavė, toliau kovėsi ir atkūrė intrigą. Laimei po to sekė 3 iš eilės Alytiškių įvarčiai, kurie leido ramiai laukti varžybų pabaigos. Rezultatyviausiai dvikovoje žaidė Alytiškių kapitonas Gintautas Adamkevičius pelnęs 9 įvarčius, Žygimantas Micevičius pridėjo 5, po 4 įvarčius įmetė Rokas Lastauskas ir Aurelijus Sabonis. Pusfinalyje Alytaus Varsos Stronglaso, kaip ir praėjusiais metais, lauks Kauno Granito išbandymas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai viskas, ką mes jums buvome paruošę šį vakarą, netrukus orų prognozė. O iškart po jos nepraleiskite laidos svečiuose pas Marceliutę. Laidos svečias renginių organizatorius Tomas Nikulinas. Rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija. Penktadienį mūsų Respublika atsidurs galingo anticiklono rytinėme pakraštyje. Trumpas ir negausus lietus numatomas tik vietomis. Naktį kai kur bus palankios sąlygos formuotis rūkui. Pūs šiaurės vakarų vėjas 4-9 metrų per sekundę greičiu. Savaitgalį vietomis trumpai ir negausiai palis. Oro temperatūra mažai skirsis nuo minėtų dienų. Artimiausią naktį Alytuje bus apie 0, Kaune ir Vilniuje 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 10, Vilniuje iki 9, Klaipėdoje iki 7 laipsnių aukščiau 0.